pažiūrėk, tu pažiūrėk, kaip man gera, kas ten daras, pažiūrėk, tu pažiūrėk, svaigsta galva. Žinokit, bet šitas kūrinys, tai visiems yra įkritęs į širdį, į atmintį ir visai nesvarbu, kiek jūs metų. Tai yra gausa visko, gausa muzikos, gausa aktorių, gausa šokių, gausa dekoracijų, gausa turbūt būtų tas pirmas dalykas. Man šiaip pats to žodis muziklas tai labiausiai asocijuojas ne su lietuviškais kažkodėl muziklais, bet su High School Musical filmu. Tikrai jau muziklai visada iš karto šypsena sukelia. Matot? Su žodžiu miuziklas, aš visų pirma tada galvoju apie Ameriką, prisimenu New Yorką, Times Square aikštį ir tu eini ir ten visur užrašai, kad čianakt, miuziklai vietų dar yra ir žmonės kviečia juos užeiti ir va tokį man jausmą sukuria daugybė lempučių, daug labai linksmų žmonių ir kažkas to pačiu ir tokio nešvankaus ir pikantiško ir linksmų ir seksualaus ir toks tikras gyvenimas miuziklas. Aš iš karto prisimenu vienos komisijos narės Viktorijos Treičios komentarą pirmoje miuziklų laidoje, kad daug kam miuziklas matyti yra kažkas tokio kur daug šviesos, daug šokio, linksmybių, muzikos, blizgesio. Tiesą pasakius, ir man taip pat. Miuziklai kartais būna apie labai rimtus dalykus, juose būna netgi tragiškų siužetų, bet gera miuziklė, aš tikiu, kad visada yra nemažai humoro ir galų gale, tai tiesiog visų pirma yra labai gera pramoga. Šviesos, spalvos, judesys, labai daug geros energijos, sinchronas šokant ir aišku, labai gražus muzikiniai numeriai. Klausyk, mylės, nemylės, ves, neves, kas vis dėlto ten bus, verks, neverks, verks, tikrai verksit, jeigu bus labai graži muzika. Taip, tai tikrai aš manau, kad ir naujo projekto mūsų vadovai tą turi pažadėti. Pirmiausia, tai žinoma, yra roko opera Jėzus Kristus superžvaigždė, kadangi tai yra tiesiog genialus kūrinys. Mama mia. Aš labai būsiu banalus, bet aš parekomenduosiu Velnio nuotaką, seną lietuvišką gerą. Aš iki šiol nesuprantu, kaip lietuviai tuo metu galėjo sukurti tokį gerą miuziklą ir aš analogo vėliau jau nebemačiau. Dabar galvoje skamba Ugnies medžioklė su varovais. 89 metai, Amerika, New York'as ir pirmą kartą gyvenime pamatau Broadway'e tikrą miuziklą. Ir tai buvo visai ta istorija. Ir dairausi, galvoju, dieve, kaip gražu. O jau atrodė tas miuziklas toks jau būtas žinomas. Bet žinokit, miuziklo magija yra ta ir tas paveikumas yra tikras, kai tu matai tikrą šelsmą, tikrą šokį, tikrą tokį pasiutimą. Meilė iki smerties, mes pasakytume. Ta-di-da-da.